Padaryk man paslaugą. Gal gali man šitą... Ai, tiek to. Nu čia dabar, ašgi tavo draugas. Kaip čia tau pasakius? Padainuok man lopšinę. Laisvai. Lopšinė? Tai tokia labai graži daina, nuo kurios ima miegas. Gerai, tada pasiruošk. Ačiū. Eglutės karota, nors iš tikrųjų spigliuota ir labai labai ryškiai žalia. Meškutė gauruota vieną kartą netyčia nukrito pamėgoti po ją. Ir jinai susapnavo, kad laksto po pievą pavirtus kvailų drugeliu. Daina sau dainavo, sparnais makalavo, kol ją pagavo. Mm-hmm.